Sveika, mieloji. Užmerk akis. Leisk man tave palydėti į švelnią kelionę. Į vietą, kur ilsisi širdis, kur tyliai snaudžia žvaigždės, o sapnai nusileidžia kaip šilti debesėliai. Atsigulk patogiai, pajusk savo kūną, kaip jis guli ant lovos. Pagulėk ramiai, tarsi maža katytė, susirangiusi po minkštu pledu. Kvėpk ir iškvėpk. Dar kartą giliai įkvėpk ramybės, iškvėpk viską, kas nereikalinga. Dabar pajausk savo kojas. Jos pavargo šiandien. Tiek žingsnių, tiek nuotykių. Padėkok joms. Tegu jos pailsi. Tavo kojos tampa šiltos, sunkios, tarsi po šiltu auksiniu smėliu. Tyla apgaubia kelius, klubus, pilvą. Rankos irgi ilsisi. Jos šiandien tiek visko lietė, kūrė, glostė. Dabar jos ramios, švelnios, tarsi dvi mažos gėlelės, suskleidusios žiedlapius nakčiai. Pajusk savo kvėpavimą. Lėtą, minkštą, tylų. Kiekvienas įkvėpimas tarsi šviesos spindulėlis, o iškvėpimas tarsi vėjelis, kuris išneša viską, ko nebenori. Tavo širdis plaka ramiu ritmu. Tuk, tuk, tuk. Ji kalba tau. Viskas gerai. Tu saugi. Tu mylima. Ir štai, tu pajunti, kaip nuo tavo lovos krašto ima sklisti šviesa. Jis spindi tarsi sidabrinis takelis, vedantis į stebuklingą vietą, sapnų mišką. Tu atsikeli, basomis pėdomis žengi ant šilto šviesos tako. Kiekvienas žingsnis skamba tarsi tylus varpelis, o oras kvepia medumi ir mėtomis. Miškas tylus, bet gyvas. Šnara lapai, mažyčiai žiburėliai sklando ore, tarsi švieselės. Tai sapnų fėjos. Jos pasitinka tave ir tyliai šnabžda. Sveika atvykusi, mieloji keliautoja. Šiandien
mes parodysime tau tavo svajonės kelią. Tu eini toliau per tiltą, po kuriuo šniokščia krioklys iš skaidrių sidabrinių sapnų. Virš tavęs sklando pelėda. Ji tavo kelionės draugė. Jos sparnai tylūs kaip nakties kvapas. Nebijok, sako pelėda. Šis miškas žino tavo širdį. Kiekvienas medis čia saugo po mažą tavo prisiminimą. Apsidairai aplink ir matai. Vienas medis pasakoja, kaip tu juokeisi šiandien. Kitas, kaip apkabinai mamą. Dar kitas, kaip sukūrei kažką gražaus savo rankomis. Kiekvienas medis šviečia, kai prie jo prieini. Tai tavo dienos šviesa, kuri niekada neišnyksta. Ji tiesiog ilsisi čia, sapnų miške. Tu eini toliau ir pamatai ežerą. Jo vanduo blizga tarsi mėnulis. Pelėda tyliai nusileidžia šalia ir sako: pažvelk į vandenį. Ten pamatysi savo šviesą. Tu pažvelgi ir matai, vandenyje plaukia tavo atspindys. Bet ne toks, kokį matai veidrodyje. Čia tavo vidinė šviesa. Jis spindi švelnia rožinė, auksinė ir mėlyna spalvomis. Tai tavo gerumas, tavo vaizduotė, tavo širdies magija. Ta akimirką pajunti, kaip visa šiluma iš ežero lėtai pereina į tave. Ji keliauja tavo rankomis, tavo krūtine, iki pat kojų pirštų. Tu pradedi švytėti, tarsi maža žvaigždė. Kiekvieną naktį, kai užmerksi akis, šnabžda pelėda, ši šviesa tave globos. Ji visada su tavimi, net jei sapnuosi toli. Tu atsisėdi ant ežero kranto, jauti, kaip oras švelniai sūpuoja, kaip žvaigždės virš tavęs spindi, tyliai, neskubėdama. Tu girdi medžių lopšinę. Lapai šnara, tarsi sakytų: ilsėkis, mieloji, ilsėkis. Lėtai, tyliai, pelėda tave palydi atgal šviesos taku.
Tu grįžti prie savo lovos, atsiguli. Šviesos takelis lėtai užsiskleidžia, palikdamas tik šiltą švytėjimą tavo širdyje. Tu vėl pajunti savo kūną, rankas, kojas, veidą. Viskas lengva, ramu, šilta. Įkvėpk, iškvėpk. Ir kol mėnulis šviečia pro langą, žinok, tu esi mylima, saugi ir stebuklinga. Tavo šviesa visada keliaus su tavimi į sapnus, į rytą, į kiekvieną dieną. Labanakt, mieloji. Miegok ramiai. Tegul sapnų miškas saugo tave iki aušros.